Nu kągi, matot, kad atėjau pas jūs nesutašiom rankom, atnešiau tokią dėžę ir iš tikrųjų tai yra siunta ir čia užrašyti 2013 metai, tai yra būtent tas laikas, kai aš pradėjau domėtis magiją ir nusipirkau savo pirmąją profesionalų magijos triuką. Bet kadangi šitą siuntą pristatė man Lietuvos paštas, gavau šį tik vakar. Bet sugalvojau labai gerą idėją su jumis kartu išmokti daryti šitą triuką. Ar pasiruošęs? Taip. Labai gerai. Nu, o padės mums išmokti audio instrukcijos, kurias aš irgi gavau, tai paprašysiu maestro įjungti audio takelį. Labas, nuostabėjai burtininkai. Sveiki atvykę į magijos pasaulį. Ačiū, kad nusipirkote šitą triuką mūsų parduotuvėje. Šiandien mes išmoksime daryti nykstančios bandanos triuką. Šitam triukui jums bus reikalingi du daiktai, kuriuos galėsite rasti dėžutėje. Ištraukite juodos spalvos skarelę. Yra. Ir geltoną bandaną. Bandana. Paimkite bandaną ir sulenkite ją per pusę. Visiškai teisingai, sulenkite ją per pusę. Dabar sulenkite bandaną dar vieną kartą. Paimkite sulenktą bandaną ir paslėpkite savo kairėje rankoje. Nepamirškit laikyti ranką natūralioje padėtyje. Tai yra speciali paslėpimo technika. Kol kas įtraukė, bet nežinau, kad tai baigsis. Kai jūs išmokote tai daryti, mes galime pradėti. Atidarykite sulankstytą bandaną. Parodykit, kad tai yra visiškai paprasta bandana, mojuodami aukštyn ir žemyn. Jeigu žiūrovas jumis netiki, leiskite jam nusišluostyti veidą. Dabar paimkite juodą skarelę ir surinkite 4 kampus, padarydami nedidelį maišelį. Su savo laisva ranka sulenkite bandaną taip, kaip ji buvo sulenkta anksčiau. Ir įmeskite į savo padarytą maišelį. Iš maišelio išorės suspauskite bandaną į mažą rutuliuką. Ko žiūrovai nematė, tai kad jūs niekada nedėjote bandanos į maišelį. Iš tikrųjų, jūs ją paslėpėt savo kairėje rankoje. Ar prisimenate, kaip teisingai paslėpti daiktą rankoje? Nepamirškit laikyti ranką natūralioje padėtyje. Dabar padarykit magišką judesį ir grandioziškai pabaigai išskleiskite skarelę ir sulaukite savo garsiųjų aplodismentų. Ir nepamirškite, kad iliuzionistai niekada neskleidžia savo paslapčių. Ačiū labai uždėmesi.